šukuosina gerą ar ne? Girdė, bet žiūrovai galvos, kad tu gal rimtai tai futbolininkas, gal rimtai koks. Ką tik atsikėliau, seni, man sunku, ką tik atsikėliau dėl to. Bet čia tėvelio bairiai tokie labiau analoginiai. Davai, pindysiu. Tai sveiki, ką aš Daniel Romanovskiai. Aš Rimdas Sadauskas, esam FA Šiauliai futbolininkai. Ir šiandien žaisime FA Šiaulių quiz žaidimuką. Jeigu norite daugiau matyti mūsų turinio, sekite mūsų Instagram, Facebook platformose, TikTok platformoje. Ir nepamirškite paspausti laiką bei prenumeruoti mūsų kanalą. Subscribe. Kaip profesionaliai čia pavariu. Kaip gavo daugiau negu kiamą, mažiau? Nu, sakyk pirma. Tai šiausiu, tai 30. Nežinau, čia reikia kuo arčiau pataikyti ar tikslų skaičių? Tikslų. Tai davai. 5 kokie krai. O, nedaug, ne? Man yra tekę su jo žaisti, bet ne... 10. 12. 13. Nu, vienas tada gerai. Tai ištrink pradžią, kur sakiau kiam. Ne, šitą palik. Bet tu gerbi gerai. Ne, bet šiaip jo. Turėtų daugiau sužaisti tas geras žaidėjas. 5. Ja, tokia. Tai jau reikia greičiau gaudyti, nes nu, taip, turėtumėm vieną tik spėjimą, tai tada biškai gal turi pagalvoti čia. 5, 3, 2, 4 gali varyti. Nu, ne, tai galim susitart su taim. Galim susitart po vieną. Kad ne šaudė taip, kaip tu šaudė. Davai. Šiauliai. Bet čia bus miestelis jau mažesnis koksai. Tauragė. Visi tie ten bajavi Tauragė. Kelmė kokia? Pakruojas. Telšiai. Prie Panevėžio kažkur jaučiu. Bet aplink Šiaulius kažkur? Ne. Klaipėda. Tai Šilutė. Lungi. Yes. Nupieš žmonį, koks aš esu, nupieš sruovę, kad praneštų nardo erdvus mona baltė, ryškės spalvas mona garbė. Trys. Ramiai kol kas. Nieko, comebackas bus. Jis sunkiai, kad bus, bet... Europos lygos. Lietuviška komanda čia? Ai, trenerių. Ok, trenerių. Europos lygo trenerių. Jau čia Danį palieku, jau čia. Ai, neskubėk pagalvok ramiai. Lietuvių treneris, ne? Aš pirmą kartą pataikysiu. Ne, nežinau, čia nedaug trenerių užsienį yra, ką žinau. Dambrauskas? Dambrauskas? Tik reikia duetą pasakyti, tai... Kinderis. Antro nebūčiau pasakęs, pirmo žinau. Nu. O su kokia komanda iš čia žaidė? Ai, su Lodogorės. Jo. Su kokie klausimai apie mašinas, biškį reikti keliu. Jeigu galima kažką iš vokiškos gamybos markės. Kokį vieną. Neskime, porą. Argentina. Super, vyrai. Lapsiukai. Tai tu bandyk man sakyti? Tai Anglija būtų įsakę. Labai sunkus klausimas. Koks leketas bus, lyga ten, ką žinau. Kiek reikia pasakyti? Ilgiausiai sužaidusiu, tai bus... Žiūrėjau, bet iš kokius 4 turus. Jo, tai kokie, 2 gal? Vienas netgi, manau. Arba 0 netgi. 3. Jo. Nu, tai... 6. Tai sveikinu, lendu po tas tavu. Ne, dar gali, seniai, dar jau. 6. Tai Algis gal bus, ne? Algis. Pirma lyga irgi skaitas, taip. Tai kas dar čia gali būti? Ar ne? Filipas, ne? Simonas Paulius? Irgi ne. Pirma lyga visi žaidė. Dabar žaidė. Eigis va. Ir dar kas bus. Ne Paulius. Gal aš? Ai. Šeškia? Ai, man tas patlis čistai jo. Pamiršiu man. Mažiausias to studentų lygos miestas yra? Komandas to prasme. Gerai, tai ramiai, tada turiu laiką daug man pagalvoti. Alytus? Ne, gerai, va. Nu koks Alytus? Telšiai.
dar mažesnis. Gargždai. Septyni nulis. Taip, bet, ai, nu, sakė, atiduosi tašką, tai aš ramiai, aš ramiai ir šaudau, nu, tipo, galvo, atiduosi tašką, tai ką, žinau, susitarimu, atiduosi tašką. Ne, žinai, nu, nepataikė du kartus, tu ką padarysi. Aš nuo didesnių ir vis džemin, džemin, jau. Ne, nu, kokius alytus senim baigtų? Čia jau savo ramintai nepagarbą parodyti. Ne, didukas tas alytus. Klausimas vertas, kiek taškų, penkių kokių? Ne, čia iš tų ne. Kuris automobilio radas nesisuka važiuojant? Nu, tu sakyk, taigi tu sakyk. Bet čia loginis tas, tai palauk, jau pamastu. Šitas geras, man patinka. Tai joks jau, žinau. Ratas, tai vairo. Ne, vairas, ne ratas. Atsarginis. Bet čia tevelio bairiai tokie labiau, o ne loginiai. Davai, 5, 7, 5. Dar vieną noriu išmašinį, man patinka, važiuojam. Išvardink du pliusus mašinos, kokie yra. Pasakyk. Kokių pliusus? Nu, du pliusai mašinos, kokie yra. Ai. Kiekviena mašina turi du pliusus. Kokius? Nežinau. Vienas ant vaistinėlės, kitas ant akumo. O čia mano tema. Saulės mūšis. Geras. Vau, wow. Čia greit sureagavai. Tau po visko šiek atsistosi, čia šlapia vieta pasilikusi. Prieš Joną. Ne. Ai, lygiom su Marijampolė pradėjom liktais. Tai Marijampolė gal tada laimėjom. Ne? Palauk. Tai buvo lygiom su Marijampolė, tada lygiosios prieš Vilniaus Žalgirį, man atrodo, ir tada lyga jums prieš Jonovą. Ne, pasakėjau Joną. Joną, aš pasakiau, jo. Tada bet ant nulio stovėdom, bet pergalėjo. Gali pakoreguoti pirmi taškai. Tada aš pasiimsiu taškelis. Pakoreguot post-production viską. Pirmos lygos? Nu, sakyk, aš tau duodu. Ne, sakyk, jeigu žinai, sakyk. Aš tau duodu. Norėjom prisyti. Dėl sutartų važymo. Aš taip žinau, bet man iš karto neteina. Girdė, bet žiūrovai galvos, kad tu gal rimtai tai futbolininkas, gal rimtai koks autoservis, kur žmogus atėjo, Maiko ir sėdėjai. Ką tik atsikėliau, seniai, man sunku, ką tik atsikėliau dėl to čia. Ne, iš garažo, ką tik atsikėliau. 2, 3, 4, 5. Pataikiau. Kauno Žalgiris, Šiauliai, nu ir po to ten tie sekantis anksčiau buvo viškiai užkrytę, bet 5 klubai. Nepasakysi kitų? Ne, tai net ne, tai viskas užkertam, eina, dar yra klausimų, biški skubu, tai laik. Kokiuose komandas jis? Jaunimo komanda į užsienį? Nu jo, kokia komanda. Feyenoord. Dane, aš net nieko nesakau, Dane daug šustresnis futbolo visuose reikaluose. Tai baigės klausimai? Garbinga, kiek? 10-3? Jo, kažkiek ten buvo. Ne, jeigu tą plus 5 padėsim, 10-8 gaunas, tai visai nebuvo. Geras pasipriešinimas buvo tikrai. 10-8, o dabar tęsiam tą kitą apie kitą rubriką. Jo, toliau. Toliau apie žiūrovų klausimus duokit, kažką duokit man. Nu viskas, rinko, ką. Tikrai. Aš tau siūlau padaryti enciklopediją futbolo, žinai, pasimokyti. Nėra laiko. Reik polisis, mityba ir fokusas į futbolą. Davai, kemryt. Jo, ačiū.